Valstybės priešas numeris vienas, bankų plėšikas, pagrobėjas, nusikaltimų režisierius ir šašas ant vieno iš FTB pagurklių, Alvinas Karpis prieina liepto galą, kai pajaučia į nugarą įbestą šautuvo vamzdį. Alvinai Karpi, tu suimamas. Kraujas, ugnis, brutalizacija, pasaulio paslaptys. Čia Proto Pemza. Bet žmonės pastebėjo, kad pasikeitė žodžiai. Bet įsivaizduojat, kiek turėjo žmonių eit gatvė ir toks, žinai, kartu sinkina. Wait, what the fuck was that? Bet visą laiką buvo to? Buvo jėkinga, kad YouTube komentaras buvo, kur atsiminė, bet neteisinga atsiminė. Žiaurus. Žiaurus. Kažką čia projektuoja tikriausiai iš savo pasąmonės. Sveiki, mėly mūsų girdėtojai. Jūsų ausyse ir vėl Proto Pemza. Podcastas, kuris kaip kelkraštys suslėpti su muštiniai, bėgant iš banko apiplėšimo. Gal ir nedaug, bet pačiu laiku. Labai, man atrodo, daug kas su šitą situaciją gali empatizuotis. Pašileiko su muštiniai kelkraštį. Tu stotelį nepasilikdavai su muštiniu kitam rytui? Kad nereiktų neštis. Tradiciškai iš Pralašk vieną šaltą studijos Vilniuje su jumis, tikiuosi, pasisveikins kasdienio kilnumo komendantas Aivaras. Kažkaip per daug karaidžių, bet... Džambo! Kūrybinių kančių kontrabandininkas Tomas. Ahoj, hoj. Gyvenimo kazino kapelionas Vilius. Yeah, labas. Ačiū. Ačiū nori? Ne, ačiū nori. Sufeidinu ant labas. Ir aš kartkartinis kakografas Povilas. Kas yra kakografas? Kas yra kakografas? Kur rašo nesąmonės karts nuo karto. Netaisyklingai rašantis. Neteisingai rašantis. Nėra ryšio su šaudyčiu. Ne. Rašo. Ne. Kakografas. Puikus žodis šiaip gerai. Kitaip, literatūrinių išmatų produktorius. Taip, skaudesnis. Šiandien išgirsit paskutinę Alvino Karpio trilogijos dalį. Jei nesiklausit pirmų dviejų ir mūsų atradot neseniai, tai marš klausyt pirmų dalių. O jeigu viską perklausius dar norisi girdėti šitą vokalinį neinstrumentinį vyrų kvartetą, tai papildomo turinio rasit mūsų Patreon'e. Valiu. Paskutinį kartą Alviną palikom New Orleane, kai jis ir Freddy Hunteris įsėdo į automobilį. Bet nespėjus pajudėti iš vietos, FTB agentai įrėmė ginklus į nusikaltelių galvas ir taip užbaigė doleriais ir kulkom persunktą Karpio karjeros etapą. Bet pradėjo naują. Gegužės karštis negailėjo nei vieno iš beveik 20 agentų, kurie buvo pasiruošę net tokiam Alvino sužuvavimo planui. Karpis prisiminė, kaip ginklas, kuris buvo įremtas į jį, virpėjo kartu su visu tą ginklą laikančiu pareigūnu. Valstybės priešas numeris vienas yra nekartą minėjęs, kad jau gyvo, tai jo tikrai nepaims, todėl FTB tą dieną atvažiavo Karpį nušaut, o ne suimt. Dėl šitos priežasties niekas neturėjo antrankių. Tai Alvina teko supančiuti vieno iš agentų kaklaraiščių. Ta kaklaraiščių beje Hooveris po kelerių metų gavo kaip atminimo dovaną. Wow. Hooverio istorija apie įvykius, tą dieną vienokia, Karpio kitokia, aišku. FTB vadovas tvirtino, herojiškai išvengęs pašalinių aukų ir buvęs vienas iš pirmųjų prie Karpio, bei uždėjęs jam antrankius. Karpis atsiminimuose sako, kad jis laikė agentai riktelėjo už pastato kampo pasislėpusiam Hooveriui, kad jau galite išlyst viršininkas ir viskas saugu, mes jau pagavom jį. Toks užlėdinės už pastato. Žiūri, o jau dabar pagavo? Kaip nedrasus žiūrikienas, kai ištiesi morko miškį. You did for me? Tarp vyrų vykusi kova, abiem pusėm aišku lengvai leido hiperbolizuoti savo arba sumenkint kito veikėjo veiksmus tą dieną New Orleane. Tai kuri versija yra jaučio kakis, galim spėt arba dedukuot, bet Jonas Edgaras Hooveris savo karjerą ištraukė pačiu laiku. FTB agentų skaičius per ateinančius 5 metus beveik padvigubėjo, o Hooveris įgavo galių ir įvaizdį, kokio ir trūko jo ego ir valstybės saugumui patenkinti. Pasidarė vardais į savo sužybos laikų. Visiškai. Per spaudos konferenciją Hooverio akinantį baltą kostiumą nustelbė tik tai tvirtinimas, kad Karpis pagautas pačiu laiku. Nes buvo sugalvojęs surengti valdžios pareigūnų skerdynės vakarų krante, Čikagoje dar, man atrodo, ir viską vainikuo turėjo paties Hooverio nužudimas. FTB agentai, kurie nuo Karpio jį gazino jau lėktuve iš New Orleano, negailėjo įtampos. O ypač į vaidmenį įsijauti toks Sam McKee, kuris vieno tardymo metu atsiraitojo rankovę ir pasakė Karpį. Paliesk šitą pizzą, Karpį.
Manau, sulupčiau tave vienas ant vieno. Paliesk šitą bicą, jis ta prasme rimtai atkišo jam. Praėjo savaitę fizinio ir psichologinio smurto kalėjime. Reikia prisipažinimo ir informacijos. Teisėjas sukalkuliavo, kokį čia užstatą reiktų paskelbti. $500,000. Tai šiandien tai būtų $10 milijonų ir ne vienas nusikaltėlis iki tol nebuvo pasiekęs tokio savotiško asmeninio rekordo. Teismas Albinui buvo gailestingas tiek pat, kiek 8 salus rytojaus sveikatai. Kalėjimas iki gyvos galvos, bet su galimybe paleisti lygtinai. Tas lygtinai, aišku, nebūtų iškart, o po daug traumuojančių metų Amerikos bausmių Mordoruose. Dar įdomus faktas buvo, kad iki nusikaltimo, nes šį įteisė už pagrobimą. Jo. Tai įdomus faktas, kad iki to nusikaltimo senaties buvo likusios 3 savaitės. Už 40 valandų kelionės dviračių į pietus nuo St. Paulo, nuostabiausioje Kanzaso valstijoje stovi Leavenworth kalėjimas. Tai tokio pasyvaus užimtumo centre Karpis susipažino su kalėjimo vyriausybe, nuolatiniais gyventojais, apibrėžta teritorija ir suverenitetą. Kaip sakė kalėjimų departamento direktorius Sanford Bates, Karpis net nespės įsiminti savo kalinio numerio, kiek trumpai jis užtruks Kanzase. Leavenworthas buvo tik tarpinė statelė kelyje iš kupiūromis kūrenamo bandito gyvenimo į nešildomą pamirštų sielų sklepą. Karpis Kanzase prabuvo mažiau nei mėnesį, kai vieną rugpjūčio dieną 20 nuteistųjų buvo surakinti antrankiais ir išvesti į kalėjimo kiemą. Šitą situaciją? Taip, ir baigėsi istoriją. Visa kompanija buvo įlaipinta į traukinio vagoną. Prasideda ilga kelionė per 5 valstijas. Paskutinis traukinys. 3-5 San Francisco Seals laimėjo pirmą vietą Ramiojo vandenyno pakrantės beisbolo lygoje, o naudingiausiai žaidėjų tapo 20-metis Joe DiMaggio. Toliau nuo miesto šurmulio statybininkai skaičiavo jau antrus metus tilto statybų ir vyko Roosevelto planas įdarbinti visą Ameriką. Tarp stadionų ir statybų Amerika nusprendė paslėpti visus šiknius, kuriems kasdienė tvarka ir moralinės normas buvo tiesiog per didelis iššūkis. 34-ais įkurtas Alkatraso salos kalėjimas matė labai daug įžymių vyrų. Šoną Connery, Nikola Keidžą. Čia atsirado pirmasis Alkatraso mitas, kad tai buvo kalėjimas įkurtas baisiausiam kaline. Iš dalies taip, bet tai labiau buvo pastatas neišsėdintiems sulaikyti. Bet išlaikyti gajų mitą, kad Alkatrasas yra tamsiausias velnio sandėliukas, yra tikrai naudinga. Bet mitas neegzistuotų be kažkiek tiesos, ane? Kalėjimo taisyklės buvo griežtos. Pavyzdžiui, valgykloje galėdavai pasiimti kiek nori maistą, tam tikrai aišku riba buvo, bet jeigu visko nesuvalgai, duona ir vanduo vienutei. Griežčiausiai buvo tylos taisyklė. Nustatytų laiku turi būti mirtina tyla. Ir daugelis Alkatrase sėdėjusių kalinių šitą taisyklę įvardijo kaip vieną iš labiausiai traumuojančių. Kažkai visiems daug 40 metį vyrą, kur turi 4 vaikus, 2 žmonas ir dar, nežinau, visą giminę 2 kambarių būtė jos. Kad būtų čia tylos valandas. Kažkas dabar važiuoja mašiną su vaikais. Atsakinėjau 5 kartą, nes negirdėjau. Pasitikimo Alkatrase kalba iškart išdavė, kas per sanatoriją laukia Karpio. Dabar taip kalės vaikai jūs. Į jūs nutaikyti ginklą yra niekas palyginus su tuo, ką mes galim prigalvoti. Prisiminkit tai, jei norėsit bėgti. Jūsų bijojo kitose kalėjimuose, bet čia to nebus. Pirmoji naktis Alkatrase, 1936 rugpjūčio 7, penktadienis. O jau pirmadienį pirmasis Alvino gimtadienis garsiausiame Amerikos kalėjime. O, kaip greitai šventi. Taip. Pasisekė. Penktadienį sėdi. Ne, tai pirmadienį jau buvo. Jo, bet penktadienį atsisėdi jau, taip pat savaitgalį nusiteikęs. Ai, tai ant gimtadienį ir pristatė. Pirmadienį, antradienį į darbą kaip ir nereikia keltis. Šiaip po savaitgalio policijas galės išvesti. Raga naujų draugų ras iš karto. Nu, klausykite šią vakarėlį, kad jį organizuoju su šitą žinimą. Silent disco bus, kad nesu tos taisyklės nesugriautume. Prižiūrėtojo pavaduotojas paruošė Alvinui gimtadienio dovaną. Kokia dovana? Gal šilta antklodė kokia? Ką? Nu, vis tiekgi šalta kalėjime. Tai gal kokia šita, sunkia antklodė? Sunkios antklodės? Sunkios antklodės! Stresą ir įtampą mažinančios antklodės kiekvieno iš mūsų nutasytai nervų sistemai? Jau imu!
Sunkiaus antklaudys dėl savo techninių savybių primena apkabinimų jausmą, kuris garantuos gilų visos nakties poilsį. Kokybiško miego garantas! Miego sutrikimai, neramių kojų sindromas, vidinė įtampa ir dėmesio sutrikimai tik dalis bėdų, kurias padėti gali įveikti sunkiaus antklaudys. Ar tu kalbi apie sunkaus antklaudys.lt? Taip! Sunkiaus antklaudys.lt su nuolaidos kodu protas gauk 10% nuolaidą iki pat vasario 21. Nesnausk! O jeigu snausi, tai tik po sunkia antklode. Sunkiaus antklaudys.lt nuolaidos kodas protas. PROTAS. Sunkiaus antklaudys.lt. Sunkiaus antklaudys.lt. Sunkiaus antklaudys.lt. O jei rimtai, tai dovana buvo tokia, kad vietoj 90 dienų tupėjimo naujokų kamerose karpio bandomasis baigėsi šiandien, o rytoj per savo 29-ąjį gimtadienį jis pradės dirbti kalėjimo skalbyklai. O, neblogas irgi. Stil, labai jaunutis dar atrodo. Ei, karpis, kuris pastoviai turėjo tūkstančius bet kokiom išlaidom, privogė milijonus, dabar dirbs valdišką darbą nemokamai. Šilta su gimtadienį. Ne šikinykus valys bent jau. Pagrindinis mūsų istorijos veikėjas atvykus į salą buvo ne vieno ir ne dviejų naujų bendrabedarbių perspėtas žiūrėti su kuo šneka. Tai gavus tiek patarimų iš žmonių, kurių nesieja asmeninis draugystės, o tik kalėjimas, tai turbūt tai tikrai kažką reiškia. Per 3 mėnesius nuo sulaikymo New Orleane Gabio nusikaltelio vienintelis likęs planas buvo kaip susitaikyti su nauja realybe ir neišprotėti. Pamačiau čia kelis pažįstamus. Machine Gun Kelly, Harry Sawyer ir Doc Barker. Jie atrodė bespalviai ir bedvasiai. Apsidairęs pastebėjau ir Al Capone, sukūrusi ir pageltusi. Jie visi atrodė lyg apsvaigę. Kas po velnių jiems čia nutiko? O išprotėjimui buvo sudarytos labai palankios sąlygos. Vien tai, kaip kontrastavo kai kurių nusikaltelių gyvenimas iki Alkatraso su gyvenimu jame, jau buvo pakankamas šokas bet kokiam gangsteriui ar plėšikui. Sėdėjimo daugiedienės aklinoje vienutės tamsoje, kalinių patikrinimas kas 2 valandą, skutimasis kas 10 dieną, dušas 2 kart per savaitę, šiaip skamba kaip bet kuris barakas. Teisingai supratau, kad juos tikrindavo kas 2 valandas? Priklauso nuo to, kur sėdi, kuriam blokė. Ir ribodavo, kas kiek laiko tu gali skustis, tokia labai... Nežinau, kraupi kontrolė kažkokia skamba tavo visiems fiziniam poreikiam, tavo galėjimui kalbėti. Ta prasme, atrodo, kaip būtų tos vietos tikslas ne įkalinto dehumanizuoti, ta prasme, tą kalinį. Toks ir tikslas iš dalies, ne? Ne? Jei gerai pamenu, nes seniai labai lankiausi Alkatrazio, bet man įspūdis toks kilo, kad esmė buvo ne tiek kaliniai, kiek prižiūrėtojai. Kad šitas davė prižiūrėtojam didesnį saugumo jausmą ir kontrolės jausmą. Mm. Nes šiaip tai jie ten turėjo labai geras sąlygas, jiem gerai visai mokėjo, turėjo atskirus ten barakus gyvent, ta prasme namukus. Jie matė save kaip gerai besielgiančius su kaliniais. Tai nebuvo kažkokia tai labai didelių žaurumų pagarsėjus vieta Alkatrazas. Bent jau jai tikėt tuo pasakojimu muziejus gidu. Bet iš kitos pusės tai ir kažkaip man atrodo, kad toks Fortas Leavenworth, kur yra 3-4 tūkstančiai žmonių, versus Alkatrazas, kuris yra mažytė sala. 250. Jo. Visiškai kiti skaičiai, visiškai kita skalė ir ten tu gali lengviau paprašau susitvarkyti. Bet va dėl to ir atrodo, kad tas žiūrumas yra, nu ne tai, kad žiūrumas, bet būtent kontrolės, tarkim, man sunku įsivaizduoti 4000 žmonių, kad galėtum laikyti visiškai tyloj tam tikrą valandą. Fiziškai sunku įsivaizduoti, kad ir nežinau, nebent būtų kas antras kalinys prižiūrėtas tikriausiai, o turint 250 kalinių atrodo realu tą į, nežinau, pamiršau žodį. Tai dar gerai ataudė. Privers tą padaryti, jo. Tai 250 atrodo sukontroliuojama dar. Jo, būtent ir tas yra žiauru, ta prasme, kad tu gali privers žmonės elgtis. Ir tikiu, kad prižiūrėti gal ir nesijaučia tokiu atveju darydami kažką blogą, nes jie nemuša, ne, ta prasme, tu... Nežinau, ten neskalpuoji, nepjausti pirštų ar kažko tokio nudarai. Kas dar baisiau, nes jeigu tu tiki, kad tu darai kažką gerą, tas žiūrumas tau atrodo visiškai pateisinamas. 2 valandas per dieną kaliniai galėdavo praleisti kalėjimo kieme. Pasivaikščiot, pasportuot, atsipalaiduot, kol 6 sargybiniai sekdavo juos savo šautuvų taikikliais.
Bet pats tas atsipalaidavimas. Jo, toks tipo, jūs, ko jūs įstempęs stovėt? Bet, relax, Kalifornija, ko jūs bandėt? Bet po kažkiek laiko tikriausiai nustoji galvoti aktyviai apie šitą, kad tave taikosi su ginklu visą laiką, ne? Po, nu, kiek pirmas, 2 valandas išsivaizduoju. Visiems atsitinka, kas apsilanko JAV. Jo, comes with a package. Bet kalėjimo funkcija ir yra perauklėt, ne? O nesluošint ar pribaigt. Nu, yra, yra filosofijos skirtingos. Būnant įtampoj, sunkiau kurpti išgyvenimo planus. Tai greitai pasiduoda sistemai, nes sistema tau duoda saugumą žadančias taisyklės. Kalinys Volney Davisas buvo vienas iš tų, apie kuriuos Karpis buvo perspėtas. Tik tai, kad Karpis to dar nežinojo. Volney Davisas buvo berods kartu už kyšį paleistas kartu su Doku Barkeriu, arba bent jau bandė jį išleisti, man atrodo, kai Billas Alfalfa Murray išleido iš kalėjimo. Davisas vis paklausdavo apie vieną incidentą iš Karpio praeities, bet Alvinas nebuvo labai kalbus apie tai ir pasiuntė Davisą balų degint. Kokį incidentą? Tuoj pasakysiu. Praėjo savaitės ir Alvina aplankęs kalinys Harvey Bailey, a.k.a. Shotgun Tom. Irgi buvo jau, man atrodo, bendradarbis. Čia šiaip. Ei, ten tiek buvo pažįstam, ten buvo toks reunion of crooks. Ar tai reiškia, kad Karpis iš karto jautėsi tam tikrą prasme saugos už tai, kad jis nėra vienas, vienui vienas ten? Gali pasiūst NX ten kažkokį žymų kitą kalinį už tai, kad čia yra va, 2 mano buvo bendradarbio, ten 3. Iš dalies taip kažkokį saugumo arba bent jau netokį šoką dėl naujos vietos, žinai, pajaustum. Praėjo savaitės ir Alvina aplankęs kalinys Harvey Bailey atnešė jam maišelį tabako, kuriame buvo laikraščio iškarpa. Straipsnis susijęs su Alvinu, tai Bailey pagalvojo, gal bus aktualu. Alvinas dar nežinojo, kad trapi sala po jo kojom sąaižės perskaičius siuntinį. Straipsnėje rašoma, kad Misūrio valstijos Howell apskrities administracija kreipėsi į generalinį šalies prokurorą, kad Alvinas Karpis būtų patrauktas baudžiamojon atsakomybėn už šerifo Kelly nužudimą 31 metų gruodžio 19 dieną West Plains miestelėje Misūrija. Betgi jo ten nebuvo, kaip jisai. Nu, tai, o tu paaiškink teismui. Mhm. Geriausio lagamino scenarijus būtų, kad nepakaks įrodymų, blogiausio mirties bausmė. Kartu kalėjime sėdintis Doug Barker bando nuraminti Karpį. O, faina, tai Doug Barker sėdi kartu jo, su juo tuomet. Jop, jop, taip. O, nice. Klausyk, Ray, jei tu mirtum, tai mirtų ir Hooverio pasididžiavimas, ir tavo suėmimo istorija. Nesijaudink, kad kada nors būsi kam nors perduotas, kol jis bus gyvas ir galės girtis savo asmeniniu laimikiu. Tavim! Davisas po FTB vizito kažko tai susinervino. Mano spėjimas būtų, kad FTB jokiom naudom nesumokėjo Davisui, nes tas neištraukė jokių detalių iš Karpio dėl Misūrio. Tai Davisas tiek susinervino, kad primušė Karpį, o kuris dar bandė ten atgal duot, bet vieni vartai biškai buvo. O pa, už ką Davisas primušė Karpį? Davisas norėjo ištraukti informacijos apie Misūrį. Karpis pasakė apie jam... Apie kelio žmogžudystę. Taip, apie šerifo žmogžudystę. Turbūt gautų kokią nuolaidą. Taip. Čia dar vienas Alcatraso žiaurumo dalykas, kad suvaruojas visus į vieną vietą ir dar vieną prieš kitą nutikį. Taip. Girdžiu Hooverio erekciją tą per 10 metus. Neilgai trukus Karpis įsivėlė į dar vieną susistumdymą. Grafas von Lustig, Count von Lustig, sėdėjo kalėjime už labai, labai random sukčiavimus. Jis yra vienintelis žmogus, kuris nuvykęs į Paryžių, apsimetė atsakingo asmenį, surinko metalo laužo kompanijų vadovus į viešbutį. Visiems pranešė, kad jis yra vyriausybės kažkoks tai atstovas. Ir paskelbė, kad buvo išleistas įstatymas, kad Eifelio bokštas yra blogai pastatytas ir nebeapsimoka jo remontuoti ir taip toliau. Ir kad jis turi, kaip pastatas, jisai turi būti išrinktas. Nu ir kas pasiūlys didesnę kainą šitam konkurse. Nice. Ir taip jisai pardavė Eifelio bokštą, palaukit, 2 kartus. Alvinas, paprašytas šito Count von Lustig, nuėjo pakalbėti su Ali Anderson, tokiu kaliniu, kuris priekabėjo prie šito Eifelio pardavėjo. Seksualiai? Ne. Ką, vokietis? Matyt, buvo vienišas, ne? Blemba, primes kalėjimas vien vyrė aplink, o vienintelis dalykas, kas to veikia, yra BDSM. Ne, nu, tai nereikia kalėjimo, kad žinai, vienišam pasijausti. Kieva biškiai antrankio entuziastas bus, Tomai? Nu tai, žiūrėk, draugas pasako, jo yra tokias puslapis, pažintys xxx.com. A, nežinojot. Vėlgi, draugas pasako, jo, kad čia...
Seniausia pažinčių bendruomenė suaugusiems Lietuvoj. Fuck, ar jūs jau kau, čia dar viena integracija reklamos? Ne, ką tu čia nusišneki, ne. Tomai, tai čia tas lietuviškas pažinčių suaugusiems tinklalpis su 800 tūkstančių registruotų lankytojų nuo puslapio įkūrimo pradžios? Gerai, aš išeinu, užknisat. Pažintys.com yra iš esmės hobistų puslapis. Vienintelė swingerų porų, BDSM ir panašų susidomėjimų bendruomenė Lietuvoj. Vėlgi, draugas pasakojo. Girdėjau, ten jie pasileido tipo kažką panašaus į OnlyFans per karantiną, bet jaučiu geriau ten patiems pažintys xxx.com pažiūrėt. Jūs trukdot mano epizodui! Pažintys xxx.com. Pažintys ne kiekvienam. Muštynės šitos jau buvo labiau panašios į dvikovą, negu tos, kur Karpis gavo į vienus sartus. Tai šitas antras incidentas per trumpą laiką turėjo ir savo kainą. Alvinas Karpis pirmą kartą atsidūrė Alkatraso D bloke izoliacijoje. Uždarykit šitą kalės vaiką į skylę. Pabūsit ten kiek leidžiama 18 dienų. O jei tik neužteks, tai dienai užtrauksit tave iš ten ir vėl indėsi 18. Skamba, kaip Brazauskas skambintų, kad užminuota kažką, žinai, su to. Jo, bet tas jau Brazauskas jūsų metalinė galva, kur yra. Jo, va taip, ta skulptūra. Izoliacija arba D blokas yra vieta, kur ašaros rieda tamsoje. Vienutės žemiausiame aukšte tokios mažos, kad stovėdamas vietoj gali paliesti visas keturias sienas beveik. Visiška tamsa visą parą. Emocinį sužalojimą į nužudymą dar perkvalifikuoja ir niekur nedingia kaltinimai žmogžudystę. Bet kuri diena gali būti ta, kai Karpis gaus teismo nuosprendį, kad Misūrio valstijoje yra viena kilpa, kurią jam reikia pasimatuoti. Kaip apibūdinti avintas skambu, kaip koks nuo jos statybos būtas pilaitė dabar, nors kur kainuoja 70 tūkstančių. D blokas šiaip yra mažiausiai saugomas ir kaliniai skaičiuojame tenai tik tai kas kokias 3 valandas. Palyginus su tuo, kas valandą pagrindinėme. Oi, tai čia improvementas tokį truputėlį. Žiūri, žiedų valdovo pasislėpęs. A, pagaliau gali. Karpis aprašė porą vyrukų beje, kurie tyčia prasižengdavo, kad būtų uždaryti į D bloką, nes ten visai nesunkiai gali atsirakinti spinas. Kūniški malonumai Alkatrase buvo ir valiuta, ir galios parodymas, ar tiesiog dėmesio troškimas. Į salą kartais pristatydavo kalinių iš tokio Springfieldo kalėjimo Misūryje, o ten, psichiatrijos mokslo labui, tarkim, būdavo daromi bandymai. Kaliniam būdavo leidžiama pasidažyti, mūvėti pėtkelnes, rengti drag shows arba dėvėti kažkokių į moteriškumą aliuzijų turinčių atributų. Pala, ar nebuvo direktorius šito Hooveris instituto? Springfieldo? Jis pasirašė tikriausiai tą tyrimą. Grantą skyrė šitą. Į turbūt tas... Nu, pažiūrom, kas bus. Nu, kaip... Nežinau, gal nieko, bet... Žiūrom. Nesu tikras, iki kokio lygio tie eksperimentai būdavo vykdomi, bet rezultatas toks, kad Alkatrase tarp naujokų galėdavai išskirti taip vadinamas merginas. Aišku, kai kurie tapdavo Alkatrase merginom ir ne savo noru, bet... Shocking! Tai vėliau papasakosiu, kaip Karpis atsidūrė tokioje vienoje įdomioje situacijoje. Alvinas palieka D bloką po 8 dienų ir sulaukia gerų naujienų. Dėl rodymų stokos Hooveris nebetęs Karpio bylos dėl nužudytojo šerifo Kelly. Tai klausimas, ar Karpiui teks kaboti Misūryje, lyg ir atsakytas. Alkatrase aplankė naujai paskirtas kalėjimų departamento direktorius Jamesas Bennettas. Pasikalbėjęs su kaliniais, atrodo išgirdo jų problemas ir vyrus paliko su viltim, kad gyvenimo sąlygos saloje gali pagerėti. Alkatrase galėjai skaityti, jeigu mokėjai, aišku, radijos nebuvo, bet galėjai piešti, buvo biblioteka, kieme buvo žaidžiamas softbolas, beisbolas, kaliniai dirbo įvairius darbus. Pavyzdžiui, Alvinas dirbo pradžiai skalbyklai. Kaip vėliau pamatysim, jis tos darbus keitė aplinkybių arba kolegų prispaustas. Tiesiog net žodžiu prispaustas. Gal net ir taip. Grįžęs į San Franciską, šitas kalėjimų departamento direktorius Bennettas pasirodė spaudos konferencijoje. Kaliniai Alkatrase yra verksniai, kurie ir taip jau turi daugiau privilegijų nei nusipelno. Alkatrasas ir liks didžiausio saugumo ir mažiausių privilegijų vieta. Kalėjimas, kaip avilys ant mechaninio buliaus, pastatytas ant dirgiklių. Bennetto kalbos suvienijo kalinius ir kolektyvinis pyktis peraugo į streiką, kurį pavadinčiau šiaip nei pirmu, nei paskutiniu. Bet jie gebėjo susivienyti politiškai. Va, taip.
Bet žinojimas, kad esi strigęs tokioj skyliai ir kad niekas greitai nepasikeis, kalinių galvose gimdė visai drąsias idėjas. 37-ais Alvinas sulaukė nei tai klausimo, nei tai pasiūlymo. Bankaplėšys Harvey Bailey, Shotgun Tom, pasakė karpį, kad jam būtų neblogai pakeisti darbo vietą iš skalbyklos į drabužių cechą. Nu, karjeros pradžia irgi su drabužiai susijusi. Tai atsiūskit CV. Ten pabėgimo planą virė vienu metu ieškomiausias Kanzaso bankiplėša, Jim Clark. Pabėgimo planas buvo toks tradicinis. Drabužių cechas antrame aukšte, įsiminkit, kad jis yra antrame aukšte. Jie išlips pro išpjautą langą, pro grotas, ir varys prie vandens. O ten jau bus matyt. Ar pasidegins tiesiog? No, sounds like a plan. Taip. Šiaip kas įdomu, tai kad pirmam aukšte buvo kilimų dirbtuvės ir iš ten planavo pabėgti ne kas kitas, o... Doug Barker! Su dviem kolegom. Tai čia atsirado įtampa, kas pabėgs pirmiau. O tu dar pasivaržyt sugalvoja, kas... Nu taip, bet įtampa atsirado dėl to, kad jeigu kažkas pabėga iš... Jo, tada sustiprina saugumą ir jau tada lieka. Krato tą vietą ir taip turiu, jeigu taip O karpis su kuriuo tymu, su kilimų tymu, ar su... Tai drabužių. Su drabužių. Su Jim Clark. Tai jis ne su savo karpis buvusiu porininkui, ne su taip. Doug Barker. Ne? Taip. Pabėgimo dienai atėjus aplinkybės susiklosti taip, kad Doug Barker nebegalėjo bėgti, nes būtų išdavęs kitus du dalyvius. Theodore Cole ir Ralph Rowe. Abu vyrai pabėgo, pasiekė vandenį, kur pavėlavusiam akim karpis juos palydėjo į rūką. Karpis jau pamatė pabėgimą prieš save, neišdavė savo plano, nei tyčia, nei netyčia ir net pamatė konkurenciją šitoj, kaip ir naujai atrastoj veikloj pabėgimuose. Tai šitą pabėgimą teko atšaukt, bet Alvino galvoj, lyg krokodilais užkurtas Volkswagen Golfas, atgimė senas geras jausmas. Reikia kažką tai paplanuoti. Nu, nes planuot dalykus. Taip. Projektų vadovo gislelėm tik tai. Bet jau turėjo tokia, žinai... Jau Exceliuką kurt kažkur pradės toj piešti. Atsimenot pasakau apie merginas, kurios atvykdavo į Alcatrasą. Taip. Tai va, iš Springfieldo, kur viskas leidžiama, atvažiavo nauja siunta ir atrodė, kad tarp naujokų yra jauna azijietė. Tai skirtumas tik tas, kad ten buvo ne jauna azijietė, o jaunas meksikietis. Klausina. Ne. Vardu Ed Reyes. Edas žinojo savo įvaizdį ir žinojo savo įvaizdžio kainą. O dėl savo išvaizdos turėjo ir specifinę pravardę. China Doll. Okay. Taip, kiniška lelytė, išverstume. Kiniška lelytė. Arba porcelianinė. Arba porcelianinė lelytė. Bet, nu, vieną dieną China Doll lauke džingsniuoja ir atsisėda prie karpio. O, ne. Tai girdėjom tu vyriausias kepėjas, jo? Nu jo. Merginą turi? Ta prasme. Tu juk pratingas. Žinai, ką turiu meni. Prie manęs lenda Paul Davis, bet aš su jo nenoriu turėti nieko bendro. Neturiu aš merkinos. Tai mes apsivesim ir tavo kepiklėlį žaisim namus. Tai taip suprantu, kad CD bandė prasihorinti save karpį? Taip. Kaip, tokia kaip saugumo užuovėjo. Kad karpis bus stogas. O čia karpis tą pasakoja? Jo. Labai įdomu buvo, kad šita jo atsiminimų knyga buvo išleista 79 ar 81 pagal jo paties papasakotą visą istoriją. Ir karpis tuose memuaruose teigia, kad China Doll nėra pirmas jo kalėjimo romanas, o tuo labiau tikrai ne paskutinis. Tai... Nu, tiek metų sėdinti ant. Nu, jo, pasilgsi tikriausiai. Išvaizduoju, kad jeigu šita knyga išėjo 70 metais, kur dar buvo netokia atvira visuomenė, čia buvo labai geras būdas parduot knygą, reklamuoti ją labiau kaip tokia šokiruojančia. Ir... Aš kaip suprantu, ta knyga buvo kaip ir follow-upas tiem pirmiem jo memuaram. Jo. Ir tikriausiai iš karpio perspektyvos buvo money, ta prasme, paprasta, pragmatiška. Bet tokios istorijos jos parduoda gerų knygas. Jo, aišku, ta prasme, tai žinai, visiškai tai plus prasidėjęs ten ilgiausiai Alcatrase, tai hei, turi būti kažkokia love affair. Turi būti meilės. Taip, turi būti meilės, taip kažkas. Siužetas. Šiaip daugumo kalinių ir vadovavusi, kad geriau taip negu nieko logika. Metai bėgo, lenktynės tik įsismarkuoja. Lenktynės tarp pripratimo prie kalėjimo ir išpratėjimo jame. Kaltinimai karpių, už kuriuos dažniausiai jis gaudavo dienas ar savaitės izoliacijoje, kartais būdavo paremti tik įtarimais arba asmeniniam antipatijom.
1947-ais jis kalbėjo apie tai, kad desperacija pabėgti ir gyventi normalų gyvenimą labai smarkiai augo. Ir noras pabėgti tolyn nuo grotuotų langų į spalvotą pasaulį atrodė toks stiprus, kad net užgožė suvokimą, kad greičiausiai tai nuvestų į žūtį bangose arba kritus nuo sargo kulkos. Kaip pats pavadino, tai buvo suicidinis entuziazmas. 40-metis Karpis bando nukreipti savo dėmesį nuo tokių minčių vis keisdamas darbą. Skalbykla, biblioteka, virtuvė, kilimų dirbtuvės. Darbo yra, jeigu tu jį tik norėsi dirbti. Alkatrase Alvinas jau 10-metį. Ir numiršta jau tada. Dar jau tuoj. Jau tuoj. Jau tuoj. Jau, aš laukiu, kada bus, kaip sakė mokytoja. Taip. Stop! Trumpa palisek nuo pasakojimo iš Alkatraso ir paklausyk. Kiekvienas like, share ir subscribe padidina šansus, kad Aivaras mažiau rakinės mikrofoną įrašų metu. O dar kelnesnis tikslas yra mūsų pasakojimų istorijų sklaida vakarėlį tarp draugų, vakarėnį su giminėmis ar užkalbinant nepažįstamus pakeleivius autobuse. Teta, ar girdėjot kada apie Albiną Karpavičių? O jei turi atliekamų eurų ar zlotų ir dar netradai mūsų Patreonų, patikrink nuorodas po šio įrašu. Tave nuo papildomo turinio, anksčiau serviruojamo epizodų ir papildomų gerybių skiria bokalo alaus ar kavos podelio kainą. Taip pat mus rasi Facebook'e ir Instagram'e, o jei turi kokių klausimų ar pastebėjimų, arba nori pasiūlyti temą, rašyk mums protopemz@gmail.com. Ačiū, kad klausai. Per tą dešimtmetį Alkatrasas turėjo vieną komendantą, Jamesą Johnstoną. Bet garbingo amžiaus sulaukęs pareigūnas savo postą užleido jaunesniam Edvinui Swope'ui. Kaliniai greitai jam prilipdė pravardę Cowboys. Aš jį noriu apibūdinti taip. Meglomanas, komendantas, Lazaras, sukryžmentas su Michael Scott iš The Office. Dar sadistas šalia Osko. Taip. Swope'as demonstratyviai nenorėjo įkelt kojos į salą, tol kol senasis komendantas jos nepaliko. Power play. Taip, taip, taip. Tai va šitas bičas atvažiuoja vadovauti visam Alkatrasui ir užkurti kovą su visais ir labai specifiškai su Karpiu. Nuo pat pradžių Swope'as nesusilaukė daug pagarbos nei iš Karpio, nei iš kitų kalinių. Jis ypač užvirdavo dėl kalinių švilpavimų merginoms. Iš kur ten merginų buvo? Merginoms kabutėse, Tom iš Springfield. Taip. Kovoti su kaliniais naujasis komendantas pasirinko prasindamas maistą, ištrengdamas vis daugiau žmonių į D bloką, nuėmė kamerų duris, kad būtų mažiau privatumo, liepė darbe visą laiką stovėti, kad ir tu neturi darbo. Prasidėjo narcizo ir vilkų kova. Gana tipinis rytų europiečių vadovas įmonė. Puikiai jaučiantis pulsą komandos, kurioje dirba. Jo, taip, taip yra. Tik tai toks dar sus, nežinau, sociopatinis elementas kažkas. Damn, ta prasme. Tokis, kur paskutinį kartą turėjo valdžios, kai buvo klasės iždininkas. Ir tai mėnesį kokį tikriausiai, bet pajuto tą nesuvokiamą galės jausmą ir visą gyvenimą dirba tam, kad bet kur galėtų gauti. Karpis turės net atskirą raundą su šitu kaubojimu. Swope'as sugalvojo taktiką, kuri vadinosi integracija. Nauji atvežtinių rinkiniai buvo pilni juodaodžių, kurie prisiklausė truputį hiperpolizuotų istorijų apie žiauriausią kalėjimą, bandė įrodyti savo kietumą iš karto tik atkeliavę. Čia iš tos kategorijos, kur reikia iš karto kirst didžiausiam... Taip. Susirandi patį didžiausią reidį muštis. Baltieji, būdami laikuose, kai segregacija buvo daugiau mažiau priimtina norma, taip pat ieškojo konfliktų. Rasių karo atmosfera konkuliavo vis smarkiau. Helter skelter. Swope'as vis neracionaliai šūkauja, priekaištavo dėl įsivaizduojamų problemų ir labai sunku, kai institucijos galva sukirmėjus. Dar jis visus nustebina, kai kamerų vidų perdažo įvairiom spalvom, o visas duris rožinė spalva. What? Įdomu man, ar čia nėra tas momentas, kada iškilo tyrimai, ar buvo pastebėta psichologų, kad yra tam tikras rožinės spalvos atspalvis, kuris turi labai stiprų psichologinį efektą. Ir tą pastebėjo, kai futbolo rungtynėse nudažydavo vieną persirengimo kambarį tą rožinę spalvą. Komanda, kuri svečiavosi, statistiškai turėjo labai ženklų poveikį, kad jie praloždavo dažniau, už tai, kad slopydavo jų agresiją. O kalėjimuose, berot, kaliniai net bandydavo nudraskyti tą spalvą, nes tai tiesiog jiem rausė psichiką. Šiaip Swope'as rėmėsi tokiom teorijom, jis nebuvo, kad iš savęs tiesiog sugalvojo perdažyti viską, kad jam taip patiko.
Nepasitenkinimas gali greitai išaukti į riaušės, todėl palubėjai virš valgyklos buvo įmontuoti ašarinių dujų kanistrai, jeigu netyčia prisireikta. Svaupas toliau siautėjo. Kartą San Franciske vyko kalinių meno darbų paroda ir vietinis laikraštis nufotografavo Alcatraso kapelioną ir komendanto pavaduotoją Madiganą, tokį, kaip vienas iš tos parodos organizatorių. Svaupas pasiuto, kad jis nebuvo paminėtas, nors prie parodos jis ten ne kažką ir prisidėjo, tai todėl saloje jis pradėjo kerštauti netgi savo darbuotojom. Puikus vadovas. Taip. Suprato dabar, su kokiu bibiu reikės karpį dylinti. Kalėjime maistas yra vienas iš pamatinių tvarkos elementų. Kameros tamsa, draudimai, tyla ir smurtas, okay, bet duokit pavalgyti. Todėl, kaip 51-ais komendantų nurodymų maistas suprastėjo iki vos pakenčiamo, kaliniai matė tik vieną išeitį – riaušius. Bet reikia sulaukti trečiadienio, nes trečiadienis buvo laisvadienis komendanto pavaduotojui Madiganui, kurį vis labai gerbė ir mėgo, ir buvo nenorėta, kad Madiganui būtų kažkokių tai kaltinimo pripaišyta. Nu, ir atėjo trečiadienis, sutartų laiku, kai puga, visiems kaliniam įgrįsę makaronai pradėjo skraidyti į kairę ir į dešinę. Food fight! Visiškai. Maistas ant sienų, grindų, kalinių, visi dalyviai ant valgyklos grindų slidinėjo, kaip ant nesudegintų balų žiemą. Iš viso aprašymo atrodė visai net smagu, iš tikrųjų. Sargybiniai liepė visiems skirstytis, bet buvo pasiusti toliau nei į rytinę pakrantę, nes kaliniai reikalavo normalaus maisto. Rimtas prašymas, kurį lydėjo juokas, nes kažkas vis paslyzdavo ir apsivoždavo ant makaronais ir taukais nuklotų grindų. Sudarinėti naują meniu imasi ne kas kitas, o Alvinas Karpis. Savo kamerai paskaičiavo kainas, kiekius ir ingredientus ir vyriausiam virėjui pasiūlė alternatyvų meniu, kuris ne tik labiau patiko kaliniam, bet dar ir buvo pigesnis nei anksčiau. Klausyk, galiam direktoriam reikėjo būti. Bet kaubojaus tai nepamalonino, nes laukė dar vienas incidentas. Vieną kartą Alcatrasą aplankė kongresmenas iš Vašingtono ir Svaupas jam rodė viską aplinkui ir nuvedė parodyti, kokia švari virtuvė. Virtuvė buvo sutvarkyta ten tą dieną dirbusio karpio, tik tai kad jis buvo pamiršęs išmest maisto likučius nuo stalo ir tiesiog buvo apdengęs juos kažkokiu rankšluostėliu. Jo, okay. Svaupas prie kongresmeno, aišku, pakėlė rankštostėlį, o tada juos, kaip rašo, užpuolė tarakonai. Sarmata didžiausia, karpiai buvo atlaužta pylos normaliai, bet Svaupas labiau mėgo ne racionaliai vadovauti savo kalėjimui, o tiesiog keršyti. Todėl po tarakonų incidento vykęs karpio liktinio paleidimo posėdis buvo truputėlį pakoreguotas. Po posėdžio Svaupas aplankė karpį. Karpį? Turbūt girdėjai, kad komisija balsavo dėl tavo perkelimo. Jie tave rekomenduotų perkelti į McNeil kalėjimą, bet tau ten ir taip nebūtų patikę. Ir karpis miršta. Šičia, ne? Jau beveik, žinok. Vidui, man atrodo, mirė tikrai tą sekundę. Bet tai tik parodo Svaupo šlykštumą. Turbūt. Atkeršė, nes, ne? Taip, nes karpis dar nežinojo sprendimo viso to lygtinio paleidimo svarstymo. Įdomu, ar turėjo kokį nors šansą išeitis iš tikrųjų. Nes aš taip įsivaizduoju, kad kol Hooveris vadovavo FTB, tuo metu jis dar tikrai vadovavo, tai karpį tikrai nebuvo realu palikto kalėjimo. Jo, čia reikia turėti omeny, kad tai yra ne vien tik tai prižiūrėtojo valdžioj, bet yra tų galingų priešų valstybės institucijos. Tiek prisišikęs ir tu po vieną pagrobimą ne į tą pusę padarė. Būti paleistam iš Alcatraso lygtinai neįmanoma. Reikia pirma būti perkeltam į mažesnį saugumo kalėjimą. Legaliai ar nelegaliai, bet Alvinas vis neperlipdavo Alcatraso slenkščių. 51 rugpjūtį Alvinas gyveno 44 gimtadienio nuotaikom. Artėjo svarstymo dėl lygtinio paleidimo data. Nuotaika sugadino atkeliavusi naujieną, kad karpio svarstymas gali ir visai neįvykti. Po 20 metų ponia Kelly nusprendžia teismui vėl pateikti bylą dėl savo vyro nužudimo. Karpis ir vėl įtariamasis byloje, o tai reiškia jokios laisvės. Bet kodėl dabar? Kodėl 20 metų reikėjo laikyti pyktį ir tik dabar pradėti veikti? Kažkas ten buvo ne taip ir karpis netruko dedukuoti, kad tai komendantas Svaupas pasistengė, kad Alvinas toliau turnytų kalėjime. Buvo pasamdyti advokatai, kuriem Alvinas buvo užspaudęs pinigų pas sesę Čikagui, bet visa korespondencija, kuri buvo su advokatais, buvo tikrinama, tai kai kurie laiškai, tarkim, pasimesdavo.
Kai Karpis paprašė audiencijos pas Svaupą ir pasakė, kad labai svarbus laiškai nepasiekė labai svarbių adresatų, Svaupas jam pasakė nepergyvent ir nekišnosis, kur nereikia. 52 atėjo atsakymas dėl Misūrio bylos. Kaltinimai nebus panaikinti, byla keliaus į teismą. Alvinas bandė, bet jam nepavyko. 20 metų senumo kilpa vėl įnešama į studiją. Karpis keliauja pirmyn atgal iš savo kameros į izoliaciją. Kaip sukurstė streikus, kaip pakalbėjo su ne tuo, su kuo reikėjo pakalbėti. Kaip seniausiai Alkatrasė kalintis veikėjas, Karpis visada buvo stebimas primerktom sargybinių akim. Bet jis ir buvo susitaikęs su tuo, kad teisingumas kaliniams yra didžiausias oksimoronas šitoj Misisipės pusėj. Kartuvių košmarų fone Alvinas bibliotekoje išskaitė, kad yra teisinė galimybė, kaip tą kilpą panaikinti visiems laikams. Bet čia labai vabank ir jaulau manevros. Teiskit mane va dabar su įrodymais, kuriuos turit, ir jeigu per 10 dienų nenuteisit, aš būsiu išteisintas. Kadangi senų įrodymų nelabai buvo, o naujų per 20 metų neatsirado, teisėjas atmetė visus kaltinimus ir Karpis išvengė pakabinimo už nusikaltimą, kurį jis net neigė padaręs. Tai net ne teisininkai, o pats šitą vietą išsikalbėjo? Iš dalies taip. Aišku, tardamasis su teisininkais. Svaupui dėl šito pralaimėjimo, aišku, užverda šūdai ir jis tai priima kaip asmeninį pralaimėjimą. Bet kentės visi. Komendantas pradeda į Alkatrasą pristatinėti vis daugiau juodaodžių. 52 nebuvo žinomi kaip rasių sugyvenimo metai. Prasidėjo kalinių pjūdymas ir visas kalėjimas atrodė kaip išprotėjusio mokslininko projektas. Bet Svaupo tikslas buvo išgauti kalinių paklusnumą. Tai jeigu jis bus pasiektas smūgiais, tebūnie. Baltieji protestavo net prieš tai, kad kameroj prieš juos bus juodaodis. Okay. Tai Svaupas visus kiršino ir to kiršinimo vidury buvo seniausias kalinys visam Alkatrasui. Visą tai, aišku, perauga į riaušės, bet šitos riaušės įdomesnės. Kaliniai buvo tiek smarkiai įsiaudrinę, kad laužė visus įmanomus daiktus savo kamerose ir viską mėtė į koridorių vidurį. Tiek susiparnas, kaip būni, kad savo kompo sudaužai. No. Bet ten skrido lovų detalės, tūlikų detalės, indai, knygos, žodžiu, viskas, ką buvo galima per tarpą išmesti į vidurį. Skrido ir į Molotovo kokteilius perdaryti terpentino buteliukai, kuriuos kai kurie kaliniai gavo piešimai. Tai visas į vidurį sumėtytos šiukšlės, aišku, dėl tų savo darbių Molotovų pradėjo rusenti, užsidegė ir prasidėjo visai nemažas gaisras. Visas blokas paskenda chaose ir dūmuose, vieną kalinį net sugebėjo širdies smūgis ištikti. Bet tada kažkas sugalvojo užkimšt tūlikus ir leist vandeniui užgesinti gaisrą. Okei. Okay. Šiai buvo smart. Skamba kaip Doc Barker planas iš tikrųjų. Ką gali sušivienyje kaliniai? Sukelt ir užgesyt gaisrą. Taip. Trys aukštai kamerų susivienijo ir bendrom jėgom užgesino savo pačių sukeltą gaisrą. Netrukus po šito incidento Svaupas pakišo Karpį kaip kito maišto organizatorių ir tradiciškai nutrenkė į vienutę. Bet šį kartą viskas daug rimčiau. Jokio maisto ir vandens 4 dienas. Po tų 4 dienų atėjęs sargas atnešė asotį vandens, bet Karpis suprato, kad taip tiesiog bandoma jam padaryti dar blogiau ir sugėdino sargą, kad tas bando jį išdurt. Nes kai tu neturėjai nei vandens, nei maisto ilgą laiką, tai tu negali pradėti labai daug. Čiagin. Taip. Kai pagaliau gavo maisto, tai tas maistas buvo iš kitų kalinių maisto likučių sutrinta masė. Jovalo, ta prasme, gavo tikrai atsiprodžio prasme. Tyla perskrodžia sugrįždėjusios metalinės duris, kai aukšto gale pasikirsta žingsniai. Kulnų kaukšėjimas tolygiai slenka pro visas kameras ir sustoja tiesiai priešais Alvino grotas. Už jų pats velnės Svaupas. Jis atėjo specialiai prie Karpio kameros. Stovėjo tyloj, neištarė nei žodžio, bet nesusivaldė kreivai nenusišypsojęs. Veido išaiška viską pasakė. Sakiau, nesiraut. Per 22 dienas aklinojo izoliacijos tamsoj, Karpis tvirtina net nepašikęs nei karto. Ir man atrodo, čia yra tikroji kančia. Arba geležinė valia. Sugrįžęs į bendrasis patalpas, Karpis sužinojo, kad kaliniai, sužinojo, kad Svaupas pakišo jį, užprotestavo taip, kad net kaliniai padeginėjo savo batus kamerose ir mėtė lauk. Bet atgal gavo šalto vandens iš gaisrininkų žarnų. Tai nežinau, kas laimėjo. Jo, bet čia rodo susivienijimą neteisybėje, kad ir kiek už savo neteisybės. O tai čia Karpis už to atbandė taip, ane? Jo, jo, jo. 55-ais New Mexico valstija pasiūlo Svaupui šiltą vietelę kalėjimų departamente ir sociopatinis Alkatraso Mengele
puikiai žinojo, kad saloje niekas jo nepasilgs. Neseniai numirė Alvino tėvai, kas buvo paskutiniai peilio pasukimai jau ir taip supuliavusi žaizdoj, todėl gerų naujienų labai trūko. Komendantu tapo Polas Madiganas, religingas, mandagus ir racionalus vyras, kurį visi kaliniai tiek gerbė, kad prie jo net stengdavosi nesikeikt. Reikalai iškart pajuda geresnė linkme, ypač kai Madiganas pažada Karpiui, kad bandys iš salos ištraukti sembuvius. Bėgant metams, Karpis kaip kokius pokemonus bandė surinkti visus dirbtus darbus. Pradėjo mokytis būti buhalteriu. Ir jam pavyko. 58 vasario 24 Alvinas Karpis atsiranda svarbiausiame sąraše ir jis užregistruojamas perkelimui į Leavenworth kalėjimą. Ta patį, iš kurio prieš 22 metus buvo atsiųstas į Kaliforniją. Iš Leavenworth'o yra šansų būti paleistam lygtinai. Viskas lyg ir šviečiasi į gerą, bet Karpį neramina audra, kuri kilo prieš pat išvykstant iš Alkatraso. Alkatrasas 250 kalinių, Leavenworth 3000. Visiškai kitoks gyvenimas. Karpis iškart suprato, kad nebuvo ten nei kiek laukiamas, kai sargas nuvėmė, kad neišbūsi čia ne pusės metų, Karpavičiau. Kiti kaliniai sužinojo, koks rokstaras atvyko į kalėjimą, nešė Karpiui saldainių ir cigarečių tiek, kad jisai sakė, kad sukopė jų kokiam 6 mėnesiam. Du pakelius saldainių. Bet Alvina, 22 metus praleidusi Alkatrase, Leavenworth'e ištinka kultūrinis šokas ir jam sunku prisitaikyti prie naujų taisyklių. Trumpai pasakęs, jį tiesiog nervina ten būt. O rugsėjo 10 dieną kalėjimo ligoniniai, kur Karpis bandė įsidarbinti beje, atrandama pabėgimui skirtų įrankių ir rūbų. Alvinas buvo pavadintas trikdančių elementų. Ir nors visą laiką praleido savo kameroj, buvo apkaltintas ankstesnio streiko dar vieno ir pabėgimo organizavimo. What the fuck, ta prasme? Jo, čia bad luck Alvinas jau, ta prasme, yra... Jau kas nors nutinka, ko negaliu paaiškinti, užrašykit ant Karpį. Nu ir Karpis sulaukė griežčiausios bausmės. Kaip manot, kokia būtų atėmė saldainis. Jau trasą vėl iš. O, figo! Jo, jį išsintė į Alkatrasą atgal. Rimtai, what the fuck? Ir ironiškai, kad praėjo beveik lygiai 6 mėnesiai. Tai ir sargo žodžiai buvo iš pranašiški. The actual... Bet, ei, turbūt jau ir cigaretės ir saldainiai baigėsi. Suspėjo jo, viskas surūkyti, sukau per. Toks, ble, man kelio neliks. Aš net neįsivaizduoju, kokia turėtų būti jo būsena to momentu, kai supranti, kad grįš atgal. Realiai namo iš tikrųjų 22 metų. Jo, jeigu jį nervavo tenais būt, nu, tai gal... Jis paskui, kai grįžo, visi sakė, o, iš atostogų grįžo. Jo, bet kruizo. Karpio sugrįžimas buvo akibrokštas visiems, jam pačiam, aišku, ir komendantui Madiganui. Bet Madiganas yra tvarkos ir ramaus gyvenimo šviturys, pykčio ir chaoso rūke paskendusiame Alkatrase. Viskas nėra taip blogai, turbūt galvojo Karpis ir skaičiavo, ar dar kada nors pavyks išeiti į laisvę. 1960-ais Malūnas pralošė JFK prezidento rinkimuose. Atėjo naujas etapas visai šaliai, o tuo pačiu ir tamsiausiems jos kampeliams. Vyriausiai šalies prokurorų Kennedy's paskirė ne ką kitą, o savo brolį Robertą Bobby Kennedy. Bobby Kennedy. Tai Bobby Kennedy pradeda peržiūrėti kalėjimų visą situaciją. Artrito susuktas, bet jau rūkyti, beje metas 52 Karpis patikė viltimi pagaliau palikti salą. Gyvenimas kalėjime dabar jau ramus, ar bent ramesnis nei vadovaujant Swope'ui. Susidį susituokė jau 10 metų. Du vaikus augė. Dvi žuvedas išsivaikino. Vos ne pirmas kartas, kai visi kaliniai naujus metus sutiko ramiai, klausydamiesi radijo ir rūkydami dovanų gautus cigarus. Kita diena – laisvadienis. 1961 metų Liepą Karpis gavo progą pokalbiui dėl savo lygtinio paleidimo. Pokalbis buvo kiek įtemptas, bet viskas ėjosi gerai. Kai vienintelis komisijos narys paklausė standartinio klausimo, ar Alvinas gailisi savo praeities, šis atsakė, kad ne kiek. Pokalbis baigėsi. Tai pokalbis baigėsi ir lygtinio paleidimo gal ir nebus turbūt. Gyvenimas saloje, aišku, vyksta toliau, kai Madiganas netikėtai palieka Alkatrasą. Jis perkeliamas į McNeil kalėjimą. Liūdėsi dėl išvykstančio komendanto pakeičia džiugėsius. Karpis užrašytas perkelimui į Leavenworth kalėjimą. Bet džiaugsmas tęsiasi neilgai, nes kai Leavenworth direktorius sužinojo, kad jiem atsiūs Karpį, vėl, tai privertė Vašingtono visus žmogeliukus, greičiausiai including ir yours truly Hooverį,
Tai privertė juos padaryti viską, kad tas perkelimas neįvyktų. Nu ir čia Expecto Patronum MVP atsiranda Madiganas ir įsiterpia į istoriją. Ir Madiganas paprašo, kad davai, jūs karpiai atsiūskit man į McNeil kalėjimą ir aš, sako, asmeniškai prisimsiu atsakomybę dėl jo elgesio tenai. Karpis bus išsikalbėjęs, ne, tikriausiai tokiu atveju šitoje vietoje. 26 metai streso, strategavimo, D bloko tamsos ir grotų. 1962 metų balandžio 7 buvo graži diena. Puiki diena Alvinui Karpiui amžinai palikti Alcatrasą. Tai jį į McNeilą perkėlė, taip? Karpis McNeilą pabuvo iki the summer of 69. Ne, kaip iki šiam devintų pabuvo McNeilą, o tada buvo paleistas lygtinai ir deportuotas į Kanadą. Į visiškai kitą pasaulį, negu tas, kurį jisai paliko 36-ais. Po savaitės. Visi čia atsiprašinėjo, atsipauto man jau. Komunistai šitie. Nu, bet pagalvokit, tu 36-ais sėdi į kalėjimą ir išeini šiam 9-ais. 30 labai significant metų. They went to the moon per tos visus metus. Tik pradėjo skraidyt komercinius skraidžius, kai jis šėdo. Jo, jis dar spėjo pasinaudot. Jau, o tada jau ant menulio. Vėliava. Tai keistas ir crazy laikotarpis, man atrodo. Nėra, kad jisai sunkiai išgyveno arba sunkiai prisitaikė prie to gyvenimo, kai jisai išėjo. Jisai turėjo ką veikti. Ir papkį turėjo. O šito laukiau labai. Už tai, kad man čia yra kaip ir svarbus elementas tos istorijos. Ar jis, sėdėdamas kalėjime, tuos 30 metų, žinojo, kad, nu, aš ten esu, nežinau, kas su pinigais, tai va klausimas, ar aš ten užkašiau po akmeniu 5 milijonus. Apie Karpį rašė, kad jis buvo po skirtingais vardais susidėjęs į skirtingus bankus labai nemažas sumas pinigų ir jas po to per savo advokatus išsikešino su interestais, su, visai, su visom palūkomom iš 33 metus ir dėl to turėjo pakankamai pinigų tęsti savo gyvenimą. Išleisti knygą. Realiai gyventi, prasme, dėl to, kai Paulas savo, kad jis galėjo pristaikyti, prasme, tai fuck it, aš galiu pristaikyti, kai turi pinigų pristaikyti, prasme, tai jam nereikia dylinti su darbo biržą arba dar kažkokio. Polio. Jo, kad ir, ta prasme. Jo, šitas jau, šita jau nebėra dabar. Tai. Kai buvo deportuotas į Kanadą, Arvinas baisiai sunkiai gavo pasą. O tai buvo sunku, nes jo pirštų antspaudai buvo nutrinti. Tai kol laukė... Tai suveikė. Jo, bet ne taip kaip tikėjęs, bet jo. Sunku atpažinti, jo. Kol laukė pasą, spėjo išleisti vienus memuarus, tada darė knygos pristatymo turus po Kanadą, davė interviu televizijai, ir nors vizualiai, kaip rašė Alvinas, nebetrodė toks creepy, labiau buhalteris negu gangsteris. Jo, jis toks atrodo kaip pagyvenęs dėdukas. Aš žiūrėjau šiek tiek to interviu. Ir jis, taip, bet jis šneka keli. Vis dar taip visai pakankamai gyvai labai. Super ryšliai, super guviai. Ir aš labai atrodo, kad žmogus labai džiaugiasi. Laisvė išėjęs, to prasme. I wonder why. Jo, bet nekartą pakartoja, kad ten nesigili savo jokių tų nusikaltimų. Jo, bet iš visos atrodo toks teigiamas senukas. Jo. Pasim, kur nepasakyt. Nepasakytum, kad mafijos, šiaip jo, net jo, jeigu būtų eitų kažkokie du dėdai, tai turbūt prie jo net būtų tas dėdukas, prie kurio nebijotum prieit paklausti tokios directions. Jis pagrobime būtų tas, kuris užkalbina. Jis būtų old feds. Jo, taip, jis pavirto į old feds. Dabar žinom, ką old feds veikia jaunystėj. Man jis primena tą Christopherą Walkeną. Pagyvenęs šiandien jau jo. Man turis kažkokį tą sudėjimą kūno ir manierą tokia. Mm. Gal, jo. Laibas, jo. Elegantiškas kažkaip. Mm. 73-ais Alvinas savo pensijai pasirinko Ispaniją, kur iškeliavo ir nusėdo šalies pietuose netoli Malagos. Tai jis dar ne tik, kad nenumirė, bet dar sugebėjo ir į Ispaniją išsakyti. Taip, jo, kaip toli nuo... Kaip, kad žmogus nori kur šiltai gyventi irgi nėra, nu... kaip sakant, neigiamas turbūt dalykas, nes ten sėdėti ir šalt šikna Kanadoje. Nu, tai... San Franciske šiaip ir šalta. Well. Nu, Markas Tvenas pasakys, kad šalčiausia žiema jo gyvenime buvo vasara San Franciske. Tai ten iš tikrųjų yra šalta visų. Geras. Gyvenimas buvo geras ir šiltas, yra net nuotraukų, kur Karpis tiesiog prie banko nusifotografavo. Stovi prie banko. Bebūnant Ispanijoje, Alvinas užsimanė, kad būtų parašyta dar viena
knyga apie jo laiką Alkatrasą. Tam iš Kanados atsisinti studentą tokį, kuris rašyti mokėjo. CD. China doll. Tai su tuo studentu praleido 2 mėnesius įrašinėjant Karpio istorijas į magnetofoną. Karpis, anot to pičio, kuris ir parašė tos memuarus, jis sakė, kad Karpis puikiai gyveno. Turėdavo vis kitą merginą, kuri buvo bent 20 metų už jį jaunesnė ir neblogai pasiturinti. Jauna, 58 metų merginą. Taip, taip. Buvęs visuomenės priešas numeris 1 ruošėsi nepasenti, o atsiimti už visus tuos metus praleistus už grotų. Bet 1979-aisiais, kelios savaitės po savo 72-ojo gimtadienio, Alvinas Karpis buvo rastas negyvas. Priežastis širdies smūgis, nors vienas laikraštis ten bandė įpaišyti, kad jisai nusižudė, bet turėjo paskui atsiimti visą tą teiginį. Įdomu tai, kad Ispanijoje už laidojimo vietą reikia susimokėti iš anksto. Karpis tai buvo padaręs, bet jo kriptos vietos nuoma baigėsi 1999 metais. Ir Karpio kaulų, aišku, niekas neatsiėmė, todėl jis buvo perlaidotas į bendrą masinę kapavietę kažkur kalnuose aplink Malagą. Net mirusio nepavyksta jo sugauti. Alvinas Karpis, visuomenės priešas numeris 1, gazdinęs Ameriką apie plėšimais ir pagrobimais ir padaręs FTB biurą tuo, kuo jis yra dabar, nuo visų pabėgo paskutinį kartą. God damn! Visą gerą suvalkyti. Mojuojam tą. Damn. Ir nenumirė Alkatrasė. Taip. Ei, ir pergyveno Hooverį. Jo, pergyveno Hooverį, Kennedy, Rooseveltą. Ei, abudu Kennedy. Franką. Abudu Kennedy. Rooseveltą. Nu, visos Barkerus. Bet nu, jo, čia nėra aukšta kartelė tikriausiai. Bet kaip tu savo. Ir čia, ta prasme, čia mes tik užgriebėm tokį... Jo, per 3-6 savaitės tik tai į viršų. Nu. Jo, nes žmogus turėjo gyvenimą tokį, kad... Oh, keli sezonai HBO serialo. Jo, Minisyrius čia labai geras minisyrius yra šitoj vietoj. Šito bičio byla turėjo būt ant Bobby Kennedy stalo padėta ir jis, essentially, jisai kaip ir turėjo pasirašyti, kad Alvinas Karpis jau yra... Gali karma, jo, jau gali jisai varyti. Įdomu, kad toks lietuviško DNR nešiotojas spėjo apkakoti tiek daug per Ameriką visą realiai. Jis daugiau nei pusė gyvenimo ar apie pusę gyvenimo praleido kalėjime. Jo. Bet taip. Jis žinomas ne iš to, ką jis kalėjime, ne iš tos pusės, o iš to 5 metų laikotarpio. Iš 7-8 metų 5 metus jis tiek padarė, kad tai apibrėžia į kaip asmenį ir kaip asmenybę popkultūroj ir istorijoj. Šiaip tai labai gerai, kad mes gražinam į kažkiek Lietuvos šitą sferą ir mąstymą ir atmintį. Ir man įspūdinga yra visas tas sąrašas pavardžių, su kuriomis susidūrė. Su Johnu Dillingeru, Machine Gun Kelly, Bonnie ir Clyde, Rooseveltas, Hooveris, Kennedy. Na, prasme, jo, oi, tai prasėjo. Babyface Nelson! Nepamirškime. Svarbiausias, tai. Kiek iš tikrųjų prisidėjo tai, kai jis išėjo iš kalėjimo, nes spėjo dar tuos 2 memuarus savo padaryti ir palikti kažkokį pasakojimą po savęs. Nes kiti tokiu, to nepadarė. Jo, kiti nespėjo to padaryti. Apie juos sukūrė legendas kažkokios, jam reikėjo sunkioj keliu atsidėti kalėjime visą laiką. Išėjai, parašyti 2 knygas, kad atsimintų kas nors apie visą šitą situaciją. Bet kartu nu, ir bene įspūdingiausia turbūt istorija iš visų jų turėjęs, nu, mano akim, ta prasme, nes jo, tu turi tą 5 metų periodą, bet tu paskui vat įeini tą mažiau apšviestą, tarkim, periodą ar tai pačiu jaunystėje arba kalėjime. Nu, žinai, man patinka tas, kad ir kur jis be nueitų, vis tiek kokį rekordą sumuša. Tai didžiausia užstato gauna, tai ilgiausia Alkatrasį išsėdi. Paskutinį traukinį apie plėšę. Paskutinį traukinį, jo, vis ką nors pasižymi toks. Atrodo kaip kažkokios nueinančios eros ženklas. Bet įdomu, aš ir nežinau iki galo kaip vertinti. Iš vienos pusės, tai aišku, nusikaltelis ir daug teroro. Žmogžudys, atsiminkim, jo. Bet tuo pačiu, kai
kažkaip bandai izoliuoti tą jo visą istoriją ir tiesiog žiūrėti į žmogaus sėkmes, nesėkmes, išgyvenimo tą visą etapą visuose kalėjimuose, kuris tai buvo ir kokia ta istorija yra pilna, sakyčiau, vis tiek savitvardos ir tokio šviesaus loginio mąstymo, nes jeigu jis būtų tiesiog toks kaip ir ferverko trumpumo nusikaltelis, ne, tai labai... Fast die young. Jis galėjo easy, jis galėjo būti Bonnie Clyde'as ir Alvinas Karpis, ne, nu, tipo, ant galinės sėdynės būtų sėdėjęs, ne. Bet ne, jis, vat, kiek išėjo nusikalstamą veiklą vykdant, jau buvo massive. Ir va šita dalis, kiek dar kiek praėjo ir kiek dar jo laukė kalėjime, kas dar buvo netgi, man atrodo, sunkesnė ta visa terpė, rodo, kad nu, žmogus stiprus buvo ir taip pasiruošęs visokiam situacijom. Tas faktas, kad jis ir nebuvo tas live as die young, o šaltai apgalvojantis savo tos planus ir prideda to susižavėjimo labiau, tais pačiais nusikaltimų planavimu, gebėjimu, nežinau, suburt būnant labai jaunam grupę kažkokią ir būtent dėl to išgarsėti tam kriminaliniam pasauliu, kur įprasta tikriausiai yra šaudytis tikai ir į dešinę ir ten daug. Shotgun tam. Shotgun tam, pa, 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 jo, jo. Tai jeigu jau, žinai, turėt lietuvių atstovo banditą, tai gal geriau neserinį žduką tą turėt, o šitą, nes vis tiek turėsim bent vieną, tai... Ir man atrodo, šitas dalykas žavi, šitas dalykas pas mus va, lietuviui, yra, nu, kažkiek atperka Karpį mūsų akysę dėl to, kad jisai nebijojo sunkiai dirbti. Darbas yra... jo, bet tai tiesa visiškai. Mes gerbiam sunkiai dirbantį žmogų. Taip, bet tai, nu, visiškai taip ir atsėdėjo dar, nežinau, man tai tas faktas, kad jis atbuvęs 33 metus kalėjime dar dvi knygas sugebėjo išleisti išėjęs iš kalėjimo ir sunkiai dirbantis žmogus, ta prasme, visiškai. Atdirbo iki gal. Ir turėjo ką papasakot. Nu. Ei, ačiū, kad paklausėt, kad ir kaip aš čia išbesdėjau tą pasinį istoriją, bet ačiū jums. Ačiū tau, Pavlai. Ačiū tau, Pavlai. Račiu tiem, kažkėl pažiūrėjau į viršų, kas klausė. Mus stebi iš viršų. Ne, ačiū jums. Labai buvo smagas trys dalys. Sezonas tik prasidėjo. Ir klausykitės mūsų toliau, varykite į Patreoną, ten labai daug visokių papildomų dalykų, o mes grįšim po dviejų savaičių. Taip, taip. Kviečiam taip pat į mūsų Instagramą, kviečiam komentuot. Taip. Rašykit gerus komentarus, rašykit tokius, taip. Nu, kad gerus. Kad galėtume padaryti rubriką normalią, geriausių komentarų, sudėt ir... Toks lyg jūsų lygtinio paleidimo svarstymas priklausytų nuo šito komentaro. Jo. Nesidrovėkit, ta prasme. Nebūtinai, aišku, dėsim, jeigu ten apsumsit mums baisiai, bet... bet gal, jai, ką čia galėtumėt juokingai. Jo, jo, visada įmanoma tai padaryti. Ir dar trumpukas greitas plagas, ateikit pas mane ant Facebook profilio, kur apžvelginėjau jį savaitės naujienas iš Lenkijos. Žinokit, kas Lenkijoje gyvena, tas cirke nesijuokia. Anketos pavadinimas Tomas Marcinkevičius. Taip. Profilio. Rubrika kol kas vadinasi, ką šneka Lenkija. Ką šneka Lenkija. Ką šneka Lenkija. Aš netgi skaitau, man visai įdomu, žinot. Tai, įdomu, užėkit pas tomą, paskaitykit. Jo, ačiū jums, klausykit mūsų. Wahiri. Da, kol kas. Taikos jums. Ate. Ačiū ir klausai mūsų laidos. Jūsų visų palaikymas veda proto pemzai priekį jau antrus metus. Be visų gerų žodžių, pasidalinimų ir dėmesio norim labai labai padėkoti mūsų dešimtukininkams Patreon'e. Doviliai, Giedriui, Pauliui, Benui, Rokui, Arvidui, Laurai, Giedriai, Tomui, Simui, Mindaugui, Benui, Mildai, Kerniui, Jurgitai, Aistei, Karoliui, Rasai, Vytautui, Juliui, Gabrieliui, Kugui, Mariui, Simui, Gvidui, Giedriui, Marijui, Mindaugui, Raimundui, Mildai, Sandrai, Skirmantei, Anastasijai, Agnei, Šarūnui, Elenai, Mantui, Marijai, Gretai, Indrei, Sauliui, Mikui, Andriui, Eri, Karoliui, Donatui, Rimantui, Simui, Mantrimui, Richardui, Tomui, Robertui, Edgarui, Silvijai, Gintai, Gediminui, Gabrieliai, Linai, Deividui, Henrikui, Simonai, Smaidroniui, Povilui, Justinai, Virginijai, Linui, Ramūnui, Tomui, Mariui, Dovidui, Gabijai, Edvinui, Gražvidui, Šarūnei, Žikimantai, Dan, Rolandui, Viliui, Kestučiui, Sauliui, Martynui, Gintui, Dariui, Justinui, Aidui, Domantui, Laurynui, Lukui, Andriui, Daliai, Gyčiui, Mariui, Daivai, Irenai, Gintarei, Beneckui, Vaidui, Eglei, Žilvinui, Jevai, Evelinai, Žygimantui, Viktorijai, Vaidui, Greitai, Vytautui, Ingridai, Gabrieliai, Greta, Ingridai, Evelinai, Ainui, Remigijui, Brigitai, Viliai, Austėjai, Medeinai, Gretai, Medai, Mykolui, Ritai, Simonui, Povilui, Jorindai, Medai, Ugniai, Ufonautui, Godai,
Martinui, Gaudentui, Mantui, Arūnei, Žydrūnui, Arnoldui, Dariui, Alvitai, Vytautui, Arūnui, Aleksandrui, Andreliui, Edvardui ir Vitaliui. Ačiū.